Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Su jumis šiandieną mes keliaujame į Uteną, kur netrukus prasidės rungtynės. Reikėjo laiko, kad sugrįžtų į rikiuotę, sugrįžtų į formą. Ir atrodo, kad galbūt dar ir dabar nematome geriausios formos. O štai čia Žygimantas Kuždams kol kas nesuteikia. Vienos ekipa, o čia žemė oras, Redžiai Linčas iš virš. Antroje rungtynių pusėje perlaužė. Mačą Gargždų krepšininkai, Džošas Niukartas buvo tiesiog fantastiškas. O čia bus ir liko toliau. Vienos komandoje liko ir šį sezoną. Dabar jam nepavyksta apsiginti prieš Džošo Niukirką. Kartu bent. Balandžio mėnesį 2020-2021 metų sezone persikėlė jis į Juventus, o čia Gecevičiaus šakona. Vienas prieš vieną, ar bus pagalba? Nusimestas kamuolys Brendonui Braunui ir čia jau susikūrė. Puikia proga Utenos. Jėjaus Burmanį. Skrydis. Skirtai, Osbornas septyneriose iš eilės. Traukiasi Osbornas. Išties gynybą, kurią dabar pasiūlė Gargždai ir Braunas pataiko antrą tritą. Keliama yra po krepšio. Be abejo, jo. Indėlis gynybą yra didelis, tiesa dabar Gargždai atkovoja kamuolį. Juventus dabar antrųjų šansų pasikūrė savo ir svečiai. Gecevičius. Vizija Osbornas vėluoja. Utenas, Linčas, Kučas, Gecevičius ir Matulis. Utenos komandos penkete, klūptelėjo ten Runkauskas ir klūptelėjimų net leidžia Gintautas Matulis. Labai daug laiko su kamuoliu praleidžia šį žaidėją, o Osbornas paliktas laisvas iš trijų taškų zonos. Bumšą reikia įmesti kamuolį, tai ar dar Utenos ekipa. Prieš Vašingtoną Linčius, tiesiog dominuojantis, netiksliai dabar žaidžia Brendonas Braunas, tradicija, Osbornas, gerų, smagių metimų pasižymė Izaiją Osbornas ir Osbornas. Niukirkas Urbonas iš trijų taškų zonos ir per pus braukiamas vėl Gargždų atsilikimas. Osbornas, Nikoličius pasirodė su tenos penkete, Osbornas. Na, ta su idėja, kad tenais bus po krepšių Šarūnas Beniušis, 2+1 ir Beniušis gali. Perima kamuolį Niukirkas, turi galimybę išlyginti ją ir pasinaudoja. Čias Kozakauskas, arčiau krepšio Davis. Hamiltonas perima kamuolį, tikojo šio perdavimo Utenos komandos lyderis ir septintasis jo. 2-2, leidžiasi arčiau krepšio Staniulis, Urbonas. Suranda Staniulį ir būtent Giedriaus Staniulio faktorių. Svečiai, Hamiltonas. Pražanga prieš jį atakuojamas Giedrius Staniulis ir yra įskaitami šie du taškai. Aleksandras Hamiltonas. Linčas keičiasi, jis lieka su Niukirku 5 sekundės. Niukirkas po driblingo, netaip leiksiu kamuolio Gintautas Matulis. Dabar antrąją reikia pramesti. Ta ir bando padaryti Matulis, tai jis ir padaro Kazakauskas iš kitos aukštės pusės. Dar suvirpėjo, manau, Utenos gerbėjų širdis. 92-90, galutinis rezultatas.